Aš asmeniškai taip labai nesijaudinau, nes ar praeitais metais tiek metų krepšinėje, tai gal šiek tiek atsakomybės daugiau, bet šiaip gal emocijų daugiau išreiškia, gal asistentas tiek neišreiškia, kai aikštelį nors ir bėgti aikštelį. Šiaip nebuvo tokio jaudulio didelio. Daug turėjo įtakos. Daug pagrindinis mūsų žaidėjas išsimušė iš ritmų. Ten suprantam, kad legionieriam, ypač iš Amerikos, pas juos nepriimtini tie dalykai, flopinimai visi. Kazakausas, Markeliūnas, mes žinom, kad jie labai geri aktoriai. Ir jie dažniausiai, visada pusę sezono amerikiečiams yra sudėtinga priprasti prie to, nešvaraus, sakykim, žaidimo, to tokių flopų ir taip toliau. Tai, va, tai jisai šiek tiek išsimušė irgi iš ritmų. Ten turėjo būti paprasti ragai žemai, sužaisti, išbėgti ir agresyviai žaisti, verstis. Reikėjo mums dviejų taškų, to labiau nebertrėjo aš minutės per traukėlės. Bet čia reikia žiūrėti į tą paskutinę taką. Į tą visą tas keturias paskutinės minutės reikia žiūrėti, kaip lemiamam situacijom dar mūsų žaidėjai nėra pasiruošę priimti teisingus sprendimus tiek gynyboje, tiek puolime. Ir kai ant tavęs puola trys žaidėjai, jeigu tu meti per rankas tris, nors yra aplinkui trys laisvi ir tu nematai jų, ar čia yra savanaudiškumas, ar čia yra nepatirtis, tai čia reikėtų išsiaiškinti. Bet aš manau, kad čia yra iš nepatyrimo ir iš įtampos, nesuvaldymo. Nes esam tikrai jauna komanda, esam šviežiai susirinkę. Ir ypač gynyboj, kur mes viską aišku lyg ir žinojom ir net žinojom, ką jie darys, ką žais. Ir ėjom ryte ir vakar tris treniruotės skiriam žaidimą prieš jų derinius ir treniruoti viskas gerai, visi kalba, viskas gerai gaunasi, o per varžybas kažkodėl darom priešingai negu susitarė, ypač tos pirmų kėlinių, tai ten iš vis tragedija, jie net nežaidė krepšinių, kur mes sakėm, greitai žaidžiam laisvai, kamuolys krito, mes į greitą bėgam, kamuolys krenta iš rankų, mes nepasivarom kamuolio, tai va čia nuo čia reikia pradėti. Bet manau, galbūt netgi sakyčiau, pirmas varžybas geriau žaisti išvyko yra. Gal nuėina tas psichologinis toks spaudimas, nes manau, nesutvarkė gerai su psichologiniu spaudimu, pamatė. Charakterį turbūt reikia neturi, nes -18 jo, bet tas reikalauja daug jėgų, ir psichologinių, ir fizinių jėgų. Mes neturim 12 žaidėjų rotacijų, mes turim 8, faktiškai 8,5 žaidėjų. Ir ypač šampimas gauta ketvirtą pražangą ir va, taip gaunas, kad ir pritrūksta tas biškis sveikatos. Tai va. Antras, trečias buvo neblogai kelniai ir ketvirtą pusę neblogai buvo. O pirmas tai buvo tas kelnis, kurio nenorėčiau daugiau matyti.